Saldi akimirka užlieja širdį, kada gali matyti, nagrinėti, girdėti žymiausio lietuvių dailininko ir kompozitoriaus Mikalojo Konstantino Čiurlionio darbus ir vaikščioti po kūrybinę aurą persmelktą genijaus garbei pavadintą muziejų. Nacionalinis Mikalojo Konstantino Čiurlionio dailės muziejus tai seniausias dailės muziejus Lietuvoje. Įkurtas dar 1921 metais ir liudijantis unikalų Kauno aukso amžių – tarpukarį. Į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą pretenduojančių muziejaus architektūra reprezentuoja išskirtinio tapytojo paveikslų motyvus. Pagrindinis pastato fasadas primena dažnai Čiurlionio kūryboje mėgstamą karūnos simboliką. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis gimė 1875 metais Varėnoje, vargonininko šeimoje. Tėvo pamokytas laisvai skambino pianinu ir vargonais. Mokėsi Plungėje kunigaikščio Mykolo Oginskio dvaro orkestro mokykloje, vėliau Varšuvos muzikos institute. Būdamas 28 metų nutapė 7 paveikslų ciklą Laidotuvių simfonija, nors tik visai neseniai buvo pradėjęs mokytis pirmųjų tapybos žingsnių. Tam, kad galėtų nevaržomai atsidėti dailės studijoms, atsisakė pasiūlymo dėstyti Varšuvos muzikos institute. Čiurlionis visada išliko savitas. Buvo linkęs į vaizdinės abstrakcijas, filosofinius apibendrinimus. Menininkas siekė spalvų ir vaizdų kalba perteikti sonatos, preliudo, fugos kompozicinės struktūras. Būdamas kūrėjų individualistu, jis pramynė kelią į naują, gražų, nežinomą mums pasaulį. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejus saugo beveik visus autoriaus dailės darbus, rankraščius, muzikinių kūrinių įrašus. Tai yra vienintelė vieta pasaulyje, kur sukauptas beveik visas šio genijaus kūrybinis palikimas. Pradedant pirmaisiais tapybos ciklais Laidotuvių simfonija, Para, Tvanas, tęsiant Saulės, Pavasario, Jūros, Vasaros, Piramidžių, Žvaigždžių sonata ir baigiant kulminaciniu autoriaus paveikslu Rex, mistinio karaliaus, iškilusio virš Žemės planetos ir beveik ištirpstančio kosmose vaizdinio. Jo paveikslai melancholiški, plaukiantis, tartum gyvi subtilesnių potipių kūriniai, kuriuose tarytum išlikę menininko sielos. Biblijiniai krikščioniški motyvai jo paveiksluose pinasi su platesniu pasaulėvaizdžiu. Kūriniuose per tautodailės motyvus ar vyčio simboliką primenama tautinės savivokos reikšmė, gaivinama archaiškus tautos pasąmonės lygmenis siekianti mitologinė tradicija, kaip antai paveiksluose Žemaičių kapinės, Žemaičių koplytstulpiai, Perkūnas ir Aukuras. Lankantis muziejuje būtina įsiklausyti ir išgirsti tai, ką genialusis menininkas norėjo ištransliuoti klausytojui per savo muzikinę kūrybą. Kompozitorius turėjo unikalią klausą, todėl didelė reikšmė muziejuje skiriama jo muzikiniam palikimui. Jei kada nors svajojate pasivaikščioti kartu su dailininku, būti įkvėptiems jo kūrybos, polėkio ir patirti širdį užliejantį meno žavumą, apsilankykite muziejuje, kelyje, kuriuo žengiama kartu su genialiu kūrėju.